If you got to know me, I think that you would like me very much. Aš galiu būti sausinėm. If you got to know me. Tai manęs pirmą paklaus, nes pirmam ruošiausi. Gerai, Pauliau. Kas yra tas pažink save? Ai, dar suplok. Galiu šnekėti. Paskui dar kartą suplosiu. Galiu pasirepetuoti. Aš žinai, ką norėjau sakyti apie pažink save. Tai pažink save yra programa jaunimui, kurios metu galima ne tik pažinti save, bet ir sužinoti naudingų dalykų apie šeimos planavimą. Stipru. Although we're not the same type, we're certainly the same. If you got to know me, you'd be very glad I came. If you got to know me, I think that we would be the best of friends. 1, 2, 3. If you got to know me, I think that we could be the best of friends. Tai va, oficialiai pažink save yra jaunimo lytiškumo ugdymo ir rengimo šeimai programa. Tai yra programa, bet programų yra visokių daugybė ir nebūtinai visiems reikia dalyvauti. Čia yra tokia išskirtinė programa, tokių daugiau nežinau, ar yra. Tai mes veikiame labai daug. Turbūt pagrinde tai vykdome programą starytą iš įvairių temų. Tai šnekame ir apie draugus, šnekame apie savo vertybės, apie šeimą, apie gyvybę, apie merginų ir vaikinų skirtumus, apie seksą ir apie visus kitus dalykus, kas rūpi jaunam žmogui. Bet veikiame labai daug ką. Nuo maisto gaminimo iki filmų žiūrėjimo, nuo tiesioginio eterio iki baidarių žygių. Man labai sunku išskirti tik vieną pažink save temą, nes visos temos yra labai glaudžiai susijusios. Man mėgstamiausia tema, pati pirma, kurią prisimenu, tai dabar yra jie ir jos, todėl kad labai gražiai pateikta informacija tiek apie moteris, tiek apie vyrus ir labai paprastai, bet labai šmaikščiai ir todėl apie labai svarbius dalykus yra daug lengviau kalbėti, kai kalbi su jumoru. Ir kai kalbi paprastai, tai pasiekia kiekvieną ausis. Man kol kas patinka jie ir jos, nes tai neišsemiama tema. Dėl įvairių priežasčių moteris, kaip sako, jeigu vyras supras moterį, tai jam Nobelio premija. Tai čia neišsemiama tema, gali gilintis visą gyvenimą. Apie moteris be abejo. Visos apie lytiškumą, lyties tapatybę, jie ir jos, apie gyvybę irgi labai įdomios temos. Nežinau, manau tiesiog šiuolaikiniam jaunimui tai yra aktualiausia. Jie ir jos, ir ar tai meilė, tikriausiai, kodėl verta laukti. Temoje, kodėl verta laukti, ten dažnai kalba šeima kokia nors, sako savo liudijimą. Visada būna įdomu pasiklausyti, kaip yra ne tik teorijoje, bet ir praktikoje, kaip žmonės iš tiesų gyvena. Ir man labiausiai patinka tema gyvybė, nes ten supratau, koks tai yra stebuklas. Ar tu žinojai, kada pradeda plakti tavo širdis, kada tu pirmą kartą susapnuoji sapną, kada pirmą kartą pradedi judėti? Visų pirma, manau, kad pamiršau klausimą. Man patinka visos temos. Pavyzdžiui, gyvybei aš pats dar dabar tenka man panaudoti tai, ką ten sužinojau apie, pavyzdžiui, kaip abortus ar kaip. Visada yra įdomu padiskutuoti. Aš žmogus, kuris mėgsta diskutuoti ir dėl to visada gali padiskutuoti po to ir apginti savo nuomonę arba netgi pakeisti savo nuomonę, suprast, kaip yra iš tikrųjų. Jeigu aš sakau, kas yra pažink save, tai sakau, tai yra 3 dienų tūsas, geras tūsas. Bet pažink save, tai ką mes ten veikiam, ten iš tikrųjų būna linksma, mes gerai praleidžiam laiką ir jauni žmonės veda temas apie labai rūpimus jaunimui klausimus. Taip pat ten vyksta žaidimai visokie, žiūrim filmus, atliekam visokius praktinius užsiėmimus ir, tikrai geras laiko praleidimas. Programą veda tokie patys žmonės kaip ir tu. Jauni,
žingeidūs, aktyvūs, energingi ir ieškantis klausimų, kurie rūpi visiems. Nes vienas dalykas yra pertikima ta aktuali žinia ir kitas dalykas, ta žinia perteikiama interaktyviai, jaunatviškame stiliuje. Dėl to yra žymiai įdomiau klausyti, nes jaunimas sugeba prikaustyti dėmesį. Jie pasakoja ne nuobodžiai, o ten linksmai labai pasakoja. Dėl to yra ne taip kaip pamokose, ne taip kaip universitete. Ten yra taip, kaip tu jautiesi tarsi draugų būryje. Lytiškumo ugdymo ir rengimo šeimai programa. Kaip pareklamuot pažink save? O, neįsivaizduoju žmogau. Čia vienu žodžiu neapibūdinsi ir dviem. Tikrai nieko nepraloš žmogus. Ir tik tais išloš šiuo atveju važiuodamas į pažink save. Aš negaliu per taip trumpai apibūdinti. Tiesiog, fainai. Tai yra fainai ir kiekvienas toje programoje randa tai, kas jam yra aktualiausia, todėl kad yra labai daug temų. Ir vienam aktualu vieną, o kitam aktualu kitą. Tai tiesiog yra fainiau dalyvauti toje programai, negu sėdėti namie visą savaitgalį prie kompo. Tarkim, jeigu tu ateini naujas, net nestei, kas tavęs laukia. Tai yra kaip nuotykis, kuris nežinai, kaip baigsis. Ir pažink save žavi labai tuo, kad tai nėra nuobodu. Tai per pažink save būna daug jaunų žmonių. Galbūt dar būna vakarienė, bet dažniausiai gal būna atvažiavę visi pavalgę. Tai pirmiau būna kokia tema, o tada būna vakarienė. Aš čia, nes nežinojau, kas tai. Nežinai ir tu, laukiam tavęs. Sakyčiau, atvažiuok į tokį savaitgalį, kuriame bus daug jaunų žmonių ir kuriame kalbėsimės tomis temomis, kuriomis jūs nekalbat šeimose. Manyčiau taip suintriguot kaip nors labiau. Bet ar susigundėtum atvažiuoti? If you got to know me, I think that life would never be the same. If you got to know me, I think our lives would never be the same. Although we're not the same type, we watch the same news. We've shared each other's air, we whistle all the same tunes. So if you want to know me, walk a mile in my shoes. And when you stop, know that I'll be glad to follow you. Cause if you got to know me, I think that you would like me very much. Yeah, if you got to know me, I think that you would like me very much. Although we're not the same type, we're certainly the same. If you got to know... Ar tu tikrai myli, tu žinai, kas yra tikra meilė? Ar tu žinai, kas tai yra? Ar tai vien tik tai jausmai? Tai nuo to pradedu ir kažkaip kai ką užkabinu, kai kas tiesiog nori irgi būti tarp mūsų. Ir aš pirmiausia kalbu dar, labai kas nesvarbus dalykas, aš kalbu apie žmonės. Nes pažink save programą yra svarbu žmonės. Jie jau yra man kaip draugai. Mes turim ryšį, turim bendrą veiklą, tai tas irgi yra labai svarbu. Tai tarsi tokia mini bendruomenė, mini šeima, kurioje tu jautiesi savas, priimtas ir laisvas. Tai visai patiko visų pirma dėl kompanijos, o visų antra, todėl, kad sužinau naudingų dalykų, kurių iki tol nežinojau ir kurie visai pakeitė mano suvokimą daugelio klausimų. Tai galvoju, fainai būtų kitiem papasakot. Man kaip pasakė, kad bus galima perėjus visą pažink save kursą būti savanoriu, tai mane tokios minties nekilo, kad aš jau norėčiau būti, nes galvau, čia reikia daug skaityti apie šitus dalykus, daug žinoti ir panašiai, bet po tų 3 dienų aš supratau, kad tie žmonės daro didelį darbą iš tikrųjų savo norų ir maniau, kad aš taip pat norėčiau jaunimui duoti tai, ką pats gavau iš tų žmonių, nes tai yra tikrai labai reikalinga, svarbu ir labai naudinga. Prie pažink save programos savanorių, jeigu man ta programa patiko, aš galiu prisijungti ir leisti, kad ta programa pasiektų kitą jauną žmogų. Kaip tai padaryti, kaip tai prisijungti? Labai paprastai.
Savanoriu tapti gali bet kuris. Svarbiausia yra išklausyti programą pačiam ir nenustoti ją domėtis. Savanoriai žmonės, kurių reikia ir savanoriai yra tie žmonės, kurių pagalba šita programa tiesiog egzistuoja. Gali mus rasti internete www.pažinksave.eu. Taip pat gali mus rasti Facebook'e. Veidaknygiai, atsiprašau redaktorių. Pažink save Chebra. Čia normalu, kad išsijungia.